man patinka. Tikri įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radijos stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Na, o šiandien, bičiuliai, prie mikrofono Liudas ir pokalbių rubrikoje mes pakalbėsime iš tikrųjų apie tikrus žmonės, nes tikrumo tikrai reikia, norint jau penktą kartą čia Dzūkijoje organizuoti senovės baltų festivalį, Kaukai, ir mūsų studijoje šiandien Giedrius Navickas, kuris malonu tave pamatyti, visada pilna energijos ir sakanti, kad nesvarbu, kad lyja lietus, čia Lietuva, galbūt ir prieš tūkstantį metų lyjo lietus, tad nežinau, ar prieš tūkstantį metų lyjo lietus, bet neabejoju, kad čia gyveno jotvingių žmonės. Ir štai tu penktą kartą organizuoji jau šį šeštadienį ir nebijai lietaus šį puikų festivalį. Tad, Giedriau, kodėl? Sveiki gyvi visų pirma. Na, kaip pasakyti, kodėl? Reikėtų turbūt klausti, kodėl pradėjome. Taip. Visų pirma, tai buvo mintis, idėja garsinti savo krašto istoriją. Iš tikrųjų, savo krašto istorija tai yra, manau, vienas kertinių akmenų į mūsų visų suvokimą savo savęs identiteto, jeigu galima tai pasakyti. Jeigu žmogus žino savo istoriją, jisai žino visą laiką, kas jisai yra ir kuo jisai turėtų būti. Tai pradžiai dėl to ir, sakykime taip, turime knygas, turime muziejus, turime įvairios informacijos, visur turime video filmus ir video įrašus, bet prisiliesti tiesiogiai prie istorijos visą laiką yra sunku ir taip tikrai pamatyti per vitrino stiklą, jeigu daleiskime į muziejų, yra pakankamai sunku. O mūsų renginys yra orientuotas konkrečiai į tai, kad tu prie tos istorijos gali prisiliesti už tai, tai ir vadinama atkuriamosios istorijos festivalis. Ten renkasi įvairaus plauko amatininkai, rekonstruktoriai, ne tik iš Lietuvos, iš įvairių šalių suvažiuoja, pas mus Lenkija, Latvija, netgi Čekija kartais būna. Tai tikimės irgi didelio kontingento. Na ir visi tie žmonės atsiveža kažką, kas pristato būtent jų krašto istoriją, taip, būtent taip. Atkurtus artefaktus konkrečiai, kuriuos galima paliesti, pačiupinėti, na, pamatyti. Ir pakalbėti. Ir pakalbėti, nes taip. Turime eilę diskusijų, turime eilę pranešimų iš tikrai garsių žymių žmonių, kurie tikrai turi per tą renginį ką pasakyti ir papasakoti. Giedriau, Jotvos sūnus, tai jūsų karybos, baltų karybos draugovė, ji dar gyvuoja, jūs dar brandulį tą turite, Jotvos sūnų? Taip, savaime suprantama. Klubas susikūręs, jis visą laiką buvo stiprus, išliko stiprus, netgi tuo metu, kai jis nebuvo oficialiai registruotas, jis jau paties klubo veikla turbūt yra kokie 25 metus galima skaičiuoti. Na ir tie žmonės, nepasakyčiau, kad labai pildosi smarkiai kažkokiais naujais, jaunais žmonėmis, bet tas branduolys visą laiką įsilaiko apie 10 žmonių, kurie užsiima būtent jotvingių karybą. Ir drąsiai gali save vadinti Jotvos sūnus, ar ne? Taip. Žiūrėk, mes jau ne pirmą kartą su tavimi kalbame, bet laikas bėga, situacija keičiasi. Ir mano nuomonė, štai tavo tos mintis apie istorijos pažinimą, apie savo šaknų vienokių ar kitokių pažinimą, ypatingai šiais laikais yra labai svarbu, nes tai yra to šaknis, kurios savo syvais maitina ir dabartinių žmonių stiprybę, norą priešintis, norą matyti save laisvai žmonėmis. Ir mano nuomonė, štai tokie festivaliai, jie kaip tik ir suteikia tokį platesnį kontekstą, kad mes ne iš niekur, mes turėjome savo šaknis, mes turėjome savo istoriją, savo didvyrius, savo amatus, savo ginklus ir visą tai reikia žinoti, reikia pajusti paprasčiausiai. Tai būtent tame yra vienas iš festivalio tikslų. Pakelti, ar, kaip pasakyti, nupūsti istorijos dulkes nuo mūsų krašto istorijos, būtent apie jotvingius, nes tai buvo didinga tauta, garsi savo kovomis, labai karinga tauta. Na, aišku, istoriniuose metraščiuose minima kaip išnykusi tauta, taip. Bet išnykusi būtent dėl to, kad priešinos ir niekados nesiklaupė ant kelių ir nepasidavė jokiems atėjūnams. Tai va tas didybė to mūsų krašto būtent ir susideda iš to, kad pažinti savo protėvių galią ir dvasę. Dvasę ir sugebėjimą nepasiduoti priešui ir aš manau šios dienos kontekste tai yra labai svarbu.
Festivalį jūs pasirinkate tą pačią vietą, Alytaus rajone, slėnis tarp Kaukų, Obelytės, Piliakalnių, na, tie, kurie pažįsta savo gimtąjį kraštą, be jokių problemų suranda. O kaip su tais, kurie atvyksta iš toliau, iš kaimininių šalių, pavyksta jiems surasti iš karto? Na, anksčiau turėjome šitą problemą, kadangi žemėlapis visą laiką vesdavo, jisai šiek tiek ne ten, kur reikia, visi įsivedę Kaukų Piliakalnį, visi nuvažiuodavo per laukus, per kažkokius molingus arimus visai į kitą Piliakalnio pusę ir ten šiek tiek susidarydavo bėdų, bet jau dabar yra 5 renginio metai, mes dedame žymas, dedame nuotraukas, tai aš manau patys Google žemėlapį jau atsinaujino, ar šiais metais jau matau, kad privažiavimas prie pačio Kaukų Piliakalnio yra nurodytas per teisingą pusę ir aš manau niekam problemų nekils. Na, o jeigu nori pasitikslinti, kas nors visą laiką yra nuorodos mūsų Facebook'o paskyroje, ten yra sudėti ir žemėlapį ir jeigu ką, galima netgi ir pasiskambinti ir pasiklausti konkrečiai. Kiekvienas festivalis vis tiek turi tam tikras pagrindinės kryptis. Ar šis penktasis, kaip tu sakai, mažasis jubiliejinis, turi irgi tam tikras kryptis, į kurias galbūt didesnį dėmesį skirsite būtent šiais metais? Šiais metais mes skiriame daugiau dėmesio keramikai. Kadangi Kaukuose yra rasta labai daug keramikos, kaip pasakyti, artefaktų, daug molinių indų ir puodų šukių. Ir beje, yra vienas rastas netgi visiškai sveikas, visiškai sveika puodinė, kurios beje turime ir rekonstrukciją padarytą, ar netgi keletą kitų, kurias bus galima gyvai pamatyti ir pačiupinėti Kaukų festivalyje. Šiuo metu jos dar vis stovi Lietuvos kraštotyros muziejui parodoje mūsų jotvingių keliais, bet šį vakarą viskas bus nurinkta ir keliaus į mūsų renginį, kad būtų paruošta. Ir kaip jau sakiau, keramika, tai turime keletą keramikų, turim Vilniaus puodžių cechą, kurie pristatys puodų lipdymą, žiedimą ir na, tikrai stiprų žmonės, kviečiame jau juos 5 metus ir 5 metus pagaliau jie atvažiavo. Taip pat turime amatininkų keramikų iš skirtingų Lietuvos vietų, tuo pačiu ir iš Alytaus amatų mokyklos, kurios praves jaunimui arba jauniesiems mūsų žiūrovams edukaciją su moliu, bus galima pabandyti palipdyti, pačiupinėti, pasidaryti tam tikrą dalyką, tarkim verpstuką pagal kažkokį tai rastą pavyzdį prie mūsų Piliakalnio Kaukų. Na, kaip ir sakau, keramika šių metų akcentas yra. Aišku, juvelyrikos bus, nes visa tai ypatingai domina ir jaunus žmonės, ir ypatingai moteris, nors ir vyrai neatsisako bent jau pačiupinėti, pasižiūrėti, jo lab, kad, Giedriu, nežinau, ar aš tikslus, bet yra jau tam tikrų artefaktų rodančių, kad ir 5-ame amžiuje Kaukų Piliakalnio apylinkėse gyveno žmonės, kas tai buvo jotvingiai, ne jotvingiai, bet ten buvo žmonės. Taip, dėl juvelyrų turėsime netgi ne vieną juvelyrą ir kaip ir kas metai kartojo, kiekvienas atvažiavęs amatininkas į mūsų šventę, jisai atsiveža kažką susijusio, kažkokį susijusį gaminį su būtent radiniu iš tos vietos. Tai žmonės gali ne tik tai matyti tuos juvelyrikos dirbinius papuošalus kažkur apskritai iš visos Lietuvos ar dar bet konkrečiai iš šitos vietos. Tai kaip ir minėjau, bus galima pasibandyti, gal net irgi kažką pasidaryti sau, savaime suprantama įsigyti ir pasipuošti, labai rekomenduoju moterims, nes spektras radinių labai platus ir kaip turbūt jau praeitose laidose esu sakęs, yra ne vien baltiški radiniai, bet yra didžioji dalis labai prabangių sidabrinių radinių iš Kijevo Rusios. Tai įrodo vėlgi tą sąveiką šitų dviejų tautų tarp mūsų ir šios dienos Ukrainos. Kadangi Kijevo Rusia, tai galima rasti va, tą daugybę apkalėlių, kas beje šį sykį ir pavaizduota ant plakato mūsų. Taip. Tai skyrėme šiek tiek vietos šitam dalykui, tai būtent šitie sidabriniai apkalai buvo rasti ant Kaukų Piliakalnio. Na ir dar keletas pakabukų, kas byloja pagal simboliką, kad tai yra Riurikaičių dinastijos. Tai kokiu būdu jie ten pateko, įvairias teorijas galima kurti, ar kovinių pagrindų, ar buvo kažkokie tarpgentiniai vaidai, ar buvo prekyba, kadangi rastas yra ir svarelis vienas svarstyklių, tai reiškia, kad prekyba vyko. Taip, taip. Turime daug stiklo karolių iš
iš Romos imperijos laikų netgi, tai vadinasi, kad tas šilko kelias mus irgi tuo metu kabino. Čia buvo vienas kolega, dabar buvo parodoje Vilniuje ir tenais jisai rado lentelę, kur buvo surašyta, kiek kas tuo laiku galėjo kainuoti. Tai va tenais jisai turbūt papasakos irgi apie šitą dalyką, kiek ten vienas stiklo karolis ir tenais viskas konvertuota yra į vergų, tarkim, arba sidabro gramus, arba dar kažką, tai va tai yra labai įdomu. Ir galima pabandyti konvertuoti į 21-ąjį amžių. Jo, nes tai yra, aš manau, galima sulyginti su kažkokį žirgą kaip su mašina, tai lygiai taip pačiai to meto papuošalus ar kažkokius apyvokos reikmenis galima sulyginti su būtent su šitu dalyku. Na, o dėl gyvenamumo piliakalnio, taip, tai yra jau 5-am amžiui vyko veikla. Jeigu galima taip sakyti, Obelytės piliakalnis buvo pirmiausias apgyvendinimas, jisai buvo ankstyvesnis. Ir tenais pradžioje bazavosi, vėliau tik tai persikėlė į kitą pusę, galbūt dėl antpolių, galbūt dėl patogumo kažkokio, kadangi šiuo metu turime tokią įlanką tarp dviejų piliakalnių. Greičiausiai kažkada, kai neturėjom melioracijos, kai neturėjom kažkokių užtvankų ar dar kažko, ten buvo ta vieta užtvindyta vandeniu. Ir ką šiai dienai matome, tai šlaitas, kuris yra privažiavimas prie Kaukų piliakalnio, yra iškeltas. Tai jisai yra iškeltas dirbtinai, kėlė rastais moliu ir jisai tiesiog padarytas tam, kad neapšaudytų, neužpultų, kad būtų sunkiau įlipti. Na, o iš kitų pusių visą tai buvo apsupta vandeniu. Tai va dėl to apgyvendinamumo iki pat 13 amžiaus, netgi 15 amžiuje yra randami radiniai, nors jau jotvingiai yra nuo geopolitinio žemėlapio kaip ir išnykę. Radiniai vis dar yra randami ir ta, kaip pasakyti, gyvenimas toje vietoje nesibaigė. Na ir vadinasi, tas genetinis jotvingių kodas jis vis tiek iš kartos į kartą persiduoda ir nebejoju, kad pas tave irgi galbūt surasime tą jotvingių genetinio kodo dalelę. Na, visą laiką labai tikiesi, kad taip yra. Kaip yra iš tikrųjų sunku pasakyti, kažkada esu pasidaręs DNR testą, vien tam pažiūrėti, kiek esu lokalus, kiek esu vietinis, kaip sako. Na, tai pagal senelių ir prosenelių ir tėvų visą liniją, kiek čia gyvename aplink tuos visus ežerus ir gireles ir miškus, tai visa tai buvo būtent tenais. Na, o pats tyrimas parodė, kad tai susiję su Kijevo Rusija, tai susiję su Lenkija, tai susiję su būtent mūsų krašto, tai tas arealas, kur tuo metu tie jotvingiai ir gyveno, ar migravo. Tai. Na, ir savaime suprantama, yra šiek tiek 1% skandinavų. Tai yra danai ir norvegai, tai greičiausiai vikingai. Ar prekybos keliai, ar kažkokie karo keliai. Na, sunku pasakyti, visą laiką labai įdomu užsiduoti tais klausimais ir kažkaip tai pasamprotauti, kaip tai galėjo vykti, na, bet... Gedrai, bet kaip tas pajautimas ir noras tuo domėtis, ir ne tik domėtis, bet ir daryti atėjo pas tave? Juk ne iš karto visą tai atsiranda, ar ne? Nuo ko tai prasidėjo? Kažkada darėme tą diskusiją, irgi čia buvo tarp visų rekonstruktorių, kaip kas pradėjo tuo domėtis ir kaip kas į tą įsivėlė. Tai tarkim, jeigu imame kažkokius tai Lenkijos klubus, tai dauguma atėjo iš tų LARP žaidimų, tarkim kompiuterinių, jie perėjo į tą tikrąjį veiksmą. Lietuvoje visgi visas tas atsiradimas rekonstrukcijos šiek tiek kitoks yra. Dauguma klubų yra iš kažkokio tai pajautimo, visi ieškojo savo identiteto. Neslėpsiu, kad tai galėjo būti kažkokių istorinių filmų įtaka pradžioje, bet vis tiek visi savo tą pristatymą, kaip pasakyti, istorinį, siejo su kažkokiu savo baltiškų žemių ištakomis. Tai folkloras, tai savaime suprantama radiniai, visa kita ir pasakyčiau, kad Lietuvos tas rekonstrukcinis gyvenimas yra pakankamai stiprus. Taip, ne vieną kartą teko man dalyvauti įvairiose Lietuvos vietose, kaip žiūrovų, žinoma, ir stebėti tos atkuriamosios istorijos įvairius festivalius. Mane visada žavėdavo tas žmonių entuziazmas. Ir bent jau tam laikui, dienai, dviem ar trim, jie sako, mes iššokame iš šio civilizuoto pasaulio ir iš tikrųjų nuoširdžiai sugrįžtame į tą laikotarpį. Tam reikia iš tikrųjų tikėjimo, tai, ką tu darai, puikiai suprantant, kad tai vis dėlto yra rekonstrukcija, bet ji yra, na, ji nesuvaidinta yra. Na, taip, iš tiesų,
kaip pasakyti, kiekvienas turbūt jaučia tą savaip ir tas, kai žiūrovas ateina į tą renginį ir nori išgyventi tą akimirką, jisai mato žmonės, visi galvoja, galbūt aktoriai, galbūt dar kažkas, bet iš tiesų visi tie susirinkę žmonės, aš manau, giliai tuo gyvena. Ir yra, tarkim, klubų, kurie per visą vasarą ar per visą sezoną iš to neišlipa ir, kaip pasakyti, švenčia visą tą švenčių ratą baltiškų, lygiai taip pačiai kaip ir mes. Mes tame gyvename. Giedriau, dar vienas klausimas. Mes dar pakalbėsime konkrečiai, nes festivalis trunka tik vieną dieną, tai bus šį šeštadienį. Bet mano nuomonė, kaip tau atrodo? Ir vietinė valdžia, aš turiu omeny plačiąją prasme, ir mes turėdami tą istorinį klodą, kurio galbūt net nepažįstame, vis dėlto nematome tame reikšmingumo. Mano nuomonė, kad tai yra tas pamatas, į kurį mes turime remtis. Ir mūsų vaikai, ir mūsų anūkai, jie turi žinoti tą istorinį pagrindą, ir tada ir dvasia bus stipresnė. Na ir tai, netgi kalbant jau 21-ame amžiuje, turistinė prasme, tai gali būti išskirtinis bruožas. Juk mes turime tą išskirtinumą, tą pačią jotvingių tautos mitą, legendą, nesvarbu, kaip tu pavadinsi, su istoriniais artefaktais. Tai juk galima panaudoti. Taip savaime suprantama ir kartais iš tiesų to entuziazmo būtent vat, iš valdžios galbūt šiek tiek pritrūksta. Nes padaryti mes padarysime, mes jau turbūt 5 metai darome, mes įrodėme, kad mes galime padaryti, kad mes padarome ir padarysime, bet to paties susidomėjimo iš būtent vat, nepasakysiu, kad baisiai norime būti pastebėti valdžios, bet norėčiau tiesiog, kad jie žinotų, kas tai yra, kad ta mūsų legenda, ta mūsų dvasia nebūtų tiesiog toksai tuščias garsas, kažkur tai vėjai. Formalus, ką mėgsta beje politikai labai daug. Aš tiesiog sakyčiau, kad na, šiek tiek tos eskalacijos trūksta šiuo klausimu ir jį reikėtų plėtoti labiau. Aš nebejoju, kad kuo toliau, tuo labiau tai bus iš tikrųjų vertybė, bet tam reikia laiko, kaip ir istoriniai pastatai, kuriuose... Savaime suprantama, tai yra įdirbis, yra laikas. Taip. Ir tame pačiame mieste mes jų tiek daug neturime, karas padarė savo, bet išsaugoti tai, kas yra, akivaizdu, tebūnė tai būna pamatas, sienos likutis, bet tai irgi yra akivaizdus... Tai yra mūsų istorija. Mūsų istorija. Tai štai, bičiuliai, jeigu norite išties prisiliesti prie jotvingių istorijos šį šeštadienį, Giedrius Navickas, šio festivalio Kaukai organizatorius, jus kviečia. Miroslavo seniūnija, Alytaus rajonas, tarp Kaukų ir Obelytės piliakalnių, ten tikrai juos surasite, stovės ir palapinės, ir bus daug žmonių. Nors kai kas sako, aš net nežinojau, kad čia kažkur kažkas vyksta. Tai sakau, 5 metai vyksta, tai kaip gali nežinoti? Sako, aš domiuosi tuo, bet kažkaip gal informacijos pritrūksta. Na, bet net neši juk informacijos kiekvienam į delną neįdėsi. Na, turbūt taip, kartais vienas televizoriaus nežiūri, kitas radio neklauso, trečias Facebook'o neturi, na, pas kiekvieną į dušę neįlysi ir pas kiekvieną į galvą neįlysi, kaip sako. Bet stengiamės, reklamuojame kiek įmanoma labiau, turbūt, aš nežinau, kažkokio pasaulinio lygio reklamą neužpirksime. Per mažas biudžetas mūsų yra tam skirtas, tai sukamės kaip galim ir darome, ką galim, kad pritraukti kuo daugiau žmonių ir kad kuo daugiau liktų patenkintų. Aš tikiuosi, kad šiais metais tas mažasis 5 metų jubilėjus iš tikrųjų bus įspūdingas. Jolab, kad sinoptikai žada lietus liausis, tai šeštadienis turėtų būti taip, geras. Numatomas pats geriausias oras Kaukams. Šiek tiek šilčiau apsirenkite ir Giedrius jūsai kviečia. Nuo kurios valandos galima skubėti? Nuo 12 valandos pradedame, tai matysime amatų kiemą, matysime visus amatininkus susirikiavusius, matysime karybos klubus su visais ginkluotės, šarvuotės parodymai. Galima bus paliesti, pačiupinėti, pažiūrėti, galbūt netgi ir pasimatuoti. Na ir visos dienos eigoje senovinė virtuvė, paskaitos, pasakojimai prie laužo, na daugybė visko iš tikrųjų. Į vieną dieną stengiame sukišti daug visko. Ir... Intensyvi diena, galima taip sakyti. Taip, intensyvi, kaip mes sakėm, trumpai, bet drūtai. Taip, tai štai galite ypatingai, jeigu turite savo vaikų atžalų, jiems tai yra iš tikrųjų ta vieta, kurioje suprantame, jie gali
prisiliesti prie tos mūsų istorijos, jotvingių istorijos. Giedriu, ačiū, kad suradai laiko, žinau, kad paskutinės dienos jos įtemptos, darbai jau prasidėjo vakar, lietui lyjant, ir kaip tas procesas vyksta, viskas tvarkoje? Dirbame, ką tik atvykau nuo paties Kaukų piliakalnio, stovykla juda, turime savanorių šiek tiek, na, žmonės dirba, aš manau, suspėsime, susitvarkysime, šiek tiek buvo problemų su logistika, kadangi keliai nepatvarkyti per laukus yra atlyti moliuoti, bet kol kas viskas tvarkoje, manau, kad viskas pasiseks. Jotvingių dvasia gyva. Taip. Giedrius Navickas, atkuriamosios istorijos festivalis Kaukai organizatorius, buvo mūsų studijoje. Ačiū tau ir sėkmės. Ačiū tau, Liudai. Iki. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai prie mikrofono Liudas Ramanauskas. FM 99.